Labiausiai koronaviruso nualintoms valstybėms atlaisvinus karantino vadžias Europos didmiesčiuose užfiksuoti seniai matyti vaizdai. Londone tūkstančiam žmonių vykstant į darbą nusidriekė ilgos automobilių eilės. Sušvelnėjus karantino sąlygoms Vokietijoje žmonės sugužėjo į barus. Tačiau tose šalyse, kuriuose sušvelnintos karantino sąlygos, Pasaulio sveikatos organizacija teigia pastebinti augantį užsikrėtimų skaičių. Pavyzdžiui, pastaruoju metu Vokietijoje naujų atvejų skaičius mažėjo, tačiau per paskutinę parą jis ir vėl priartėjo prie 1000. Virusas vis dar yra, nors protrūkis sumažėjo. Jis dar nėra išnaikintas, todėl turime elgtis taip, kad išvengtume naujų infekcijų ir virusas neplistų. Jeigu elgsimės atsakingai ir vengsime naujų infekcijų, turėsime galimybę išvengti antrosios bangos. Savaitgalį pamatėme pirmuosius ženklus, kokie iššūkiai mūsų laukia. Tokia tendencija išlieka ir Rusijoje, kur pastarosiomis dienomis registruojama po daugiau nei 10 tūkstančių naujų infekcijos atvejų. Rusijai paskelbus, kad baigiamas 6 savaites galiojęs nedarbo laikotarpis ir pradėjo išvelninti karantino priemonės, koronaviruso protrūkis padidėjo. Antradienį paskelbta apie dar 11 tūkstančių naujų infekcijos atvejų. Nors daugelis ekspertų abejoja Rusijos pateikiamais duomenimis, tai yra viena iš 4 labiausiai pandemijos paveiktų šalių pasaulyje. Nauja grėsmė kyla pirmajame ir ilgą laiką didžiausiame koronaviruso židinyje Kinijoje. Balandžio pradžioje sušvelninęs labai griežtas karantino sąlygas, Uhano miestas po mėnesio pertraukos vėl užfiksavo naujų infekcijos atvejų. Stengdamasi sukontroliuoti galimą antrąją viruso bangą, Uhano valdžia per artimiausias 10 dienų dėl koronaviruso planuoja patikrinti visus 11 milijonų miesto gyventojų. Pastaruoju metu užfiksuoti nauji vietiniai ir įvežtiniai atvejai rodo, kad nors ir sušvelninome karantino sąlygas, vis dar negalime atsipalaiduoti kovoje su epidemija. Su nauju koronaviruso protrūkiu susidūrė ir iki šiol dėl efektyvios kovos su pandemija liaupsinta Pietų Korėja. Nuo savaitgalio paskelbta apie daugiau nei 100 infekcijos atvejų. Visi jie susiję su vienu barų ir klubų rajonu sostinėje Seule. Iki šiol koronaviruso testai atlikti 7 tūkstančiams šioje pasilinksminimo vietoje apsilankiusių asmenų, tačiau užsikrėsti galėjusių žmonių yra beveik 2x daugiau. Negalime dvejoti, kai priekyje yra krizė. Turime skubiai sustiprinti gyventojų kontrolės ir sveikatos sistemą. Koronavirusu užsikrėtė 4 milijonai 300 tūkstančių pasaulio gyventojų, mirė apie 300 tūkstančių, pasveiko daugiau nei 1,5 milijono. Reporteris Marius Salys.